Labas rytas. Noriu padėkoti už jūsų prisidėjimą ir palaikymą šito kanaliuko. Tai ačiū labai. Man rodos, šitas jau buvo. Mintys virsta įpročiu, o įpročiai kuria gyvenimo aplinkybės. Jausmų protrūkiai, emocijų audros, ligų ir nelaimių baimė, panika – visa tai yra tiesiog blogi įpročiai. Deramai nusiteikus ir išvalius protą šių dalykų galima atsikratyti. Deramai nusiteikus ir išvalius protą šių dalykų galima atsikratyti. Sėkmė iš tikro yra kelionė, tai nėra tikslas, nes tikslas reikštų, kad kelionė baigėsi. Gyvenimo keliu einame ne vieni. Šalia mūsų nuolat yra žmonių, kurie mums padeda. Nepamirškime jiems atsilyginti ir padėkoti. Lyginimasis. Kas čia save taip lygina? Sako, jeigu mintis virsta įpročiai kurie gyvenimo aplinkybės, o aplinkybės, sako, po to tokios būna, kad ir stresas, ir sako, mane net ir sekina visą tai. Tai ir lyginimasis yra lygiai taip pat įprotis. Aš lyginu. Kas čia save lygina? Gal ne save, gal kažką kitą lygina su kažkuo kitu. Sako, yra stebėtojai, kurie gali kažką lyginti.
Kažkas sako, kovoja ir investuoja į savo svajonės. Ir sako, kažkaip tais labai viskas eina tam žmogui į naudą. Tas, kas žiūri į kažką. Sako, vis atneša kažkokių saldžių vaisių. O ką kitas? O kitas žmogus kažkuo yra nepatenkintas, tuo, kuris save lygina su kažkuo kitu. Nes viskas veikia per proto prizmę. Ir žmogus vėl tada nusivilia. Tada vėl prasideda, kaip sako, čia irgi visokios panikos. Bet šalia to žmogaus yra žvaigždė pakritus. Tas, kuris save lygina su kažkuo. Gali būti net ir daiktų palyginimas kažkoks. Nu, tarkim, turėjau vieną automobilį, dabar turiu kitą automobilį. Ir Jėzus sako, gal ir geriau reikėjo, žinai, investuoti į tą savo senąjį automobilį. Gal ten jį geriau reikėjo taisyti, negu sako, dabar tai, ką aš įsigijau naujo ir sako, aš kažkaip tais dabar nelabai esu patenkintas tuo. Nežinau, kodėl dabar iš viso apie automobilį čia pašnekėjau, bet kažkas gali būti net dėl pačio automobilio. Kažkas yra nusivylę savo kažkokiu galbūt naujų pirkinių. Greičiausiai, kad taip. Norėjau sakyti karbiuratorius. Kažkas ne taip. Čia tokia, kaip sako, mini smulkmenėlė kažkokia iššoko gyvenime. Sako, aš čia nusipirkau kažką savo naujo, bet pasirodo, kad čia daugiau reikalų negu prie savo senienos. Bet tai yra tiesiog patirtys, ar ne? Su senu automobiliu nelabai, sako, toli ir nuvažiuosi, o ar dar velnias. Sako, jau čia tai nesąmonė, sako, žinai, įsigijau čia tiek investicijos dabar, čia, sako, tiek išimo pinigų.
Ir dar gali sakyti, čia kaip manifestas iškritęs yra visiškai ne į temą. Temperatorėlė. O Jėzau. Gali net kažkas palyginti galbūt ir pačius žmonės. Sako, čia reikėjo investuoti į tą žmogų geriau laiko skirti, negu sako dabar į tai, kur aš čia, sako, sukišau, dabar kišu savo laiką. Nu kažkokie yra du dalykai, kur vienu dalyku žmogus visiškai yra nepatenkintas. Bet tai žvaigždė pakritus, nu jo, 9 kalavijai, 7 kalavijai, va Jėzau, šventas Kristus. Čia kažkas yra labai daug metų kažkur dedama ir investuojama. Į kažką vieną ir tą patį. O čia sako, kažkoks man velnias pasimaišė. O ką ta žvaigždė nori pasakyti? Čia dėl bendro išprusimo. Kažkokia žmogaus galbūt naujas daiktas ar kažkokia nauja patirtis, tai sako dėl bendro išprusimo. Tai nebuvo kažkas šiaip sau pasirinktas žmogaus. Ir imperatorius. Wow. Tam, kad užaugt, tam, kad subręst. Sako, čia taip turėjo būti. Nors galbūt šiuo metu sukelia nemažai ir nervų. Tam, kad kitą kartą pasirinkimai būtų padaryti atsakingesni. Vėl velnias. Kažkas tikrai čia biški kažkam ne į temą. Kur kažkas kažką tais įsigijo naujo. O galbūt pasirinko, tarkim, gali būti, kad nors ne, dabar šito neminėsiu. Čia kažkas siekia pigaus triuko, o kažkas ilgamžiškumo. Bet, kaip sako, dėl bendro išprusimo. Aš sako, manau, kad man čia daugiau naudos atneš. Kad čia, sako, bus tikrai geriau, bet nusivylimas visai netoliese.
Bet sako, bet bent šitos patirties dėka, sako, supratau. Nes čia kažkas tais labai tokio tikro gyvo. Ai, ir dėl tų klausimų dėl taro pačio kortų skaitimo, tai ne, žinokit, aš tokių dalykų tikrai nemokinu ir nemokinsiu. Jau tą kažkada esu pasakius ir savo žodžio aš laikausi. Todėl, kad tokie dalykai, tas, kas pats iš savęs eina, niekur nesimokino pas nieką, ar ne? Žino, kad pats žmogus irgi gali. Neįmanoma tokio dalyko išmokinti ir parduoti kažkokios tai savo patirties. Tai tiem, kam užtenka supratimo, kaip sako, išmoksta ir taip, jeigu tai yra kažkas svarbaus. Bet kortų vertimas tai nėra šiaip su laiko praleidimas. Tai yra tvarkymas energijų. Čia, kaip sako žmonės, ką mato, užsivėrus kamerom, visiškai kiti niuansai vyksta. Tai neapsigaukite viską tai, ką matot. Čia tik tais va tiek. Žmonės mato tik tai tiek. Vau, 10 eurų už saulę. Sako, gal geriau, žinai, reikėjo man iš tikro tenai, žinai. Kažką tais gal geriau dėti ir duoti ir investuoti ir pasistengti. O čia, sako, nuėjau tiesiai kažkokį velnyną. Nieko tokio. Dabar pats žmogus savo su savim apgailestauja. Dėl savo pasirinkimo. Nes, kaip sako, paleido pavėjui labai gerą investiciją. Bet ir netgi dar yra strateguojama, kaip tai galbūt susigrąžinti. Ir vėl imperatorina. Man čia toks biški papirkimo korta tokia pakrito. Kažkas pradės įvertinti labiau su laiku trumpalaikius dalykus ir ilgalaikius. Ir kur tikslingai nukreipti savo dėmesį. Nes čia tai matau, kad patirtis atnešė truputėlį skausmelių. Nu, jeigu aš čia matau imperatorienę, taip išeina, kažkas gali būti net ir iškeitę vieną moterį į kitą moterį.
Kaip sako, iškeitė į kažkokią tais gyvatę. Galbūt pažadėjo geresnių kažkokių opcijų ar dar kažko geresnio. Bet finale tai sako, čia tiesiog apkvailino. Ir bam, sako, turėk bėdą. Suvedžiojo velnias. Jo, iš tikrųjų, net ir į patį žmogų ar į pačius santykius, kiek daug darbelio. Niekas nesidaro šiaip sau. Ir matau, kažkieno manifestacija nevyksta. Sako, čia biški ne taip, kaip aš planavau. Kaip aš tikėjaus ir kokius lūkesčius turėjau. Kaip ir čia sako, sėkmė iš tikrųjų yra kelionė. Tai nėra tikslas, nes tikslas reikštų, kad kelionė baigėsi. Gal tiesiog kažkieno buvo tikslas, kaip sako, sumedžiot stirnaitę kažkokią, ar ne? Nu ir viskas tam pasibaigo. Tikslo pabaiga. Dešimt monetų, 10 eurų. Wow. Wow. Ir sako, čia tukšt. Buvo viskas. Kažkur kažkas buvo viskas viename. Taip stipriai. Čia toks pravalas. O kas čia užsilaikoma? Kažkas yra tylima, neišsakoma. Kažkas sako, aš jau pradedu girdėti savo širdies balsą. Ir tas žmogus stipriai yra 9 kalavijuose. Kažkam stipriai dar ir numušta kaukė. Labai stipriai. Bet čia aš matau dar labai didelį būtą nepasitikėjimą kažko. Jeigu taip įvyko, vadinasi, kažkuo kažkas netikėjo, nepasitikėjo.
Ar tarp kitko, kas turit skolų, paskolų ar dar kažko, tai 25 metais apsimažinkit šitus dalykus iki 0 bent, kad keltų kuo mažiau galvos skausmo. Čia kažkam kažkas gerai apipudrino smegenis. Kažkas tai supras tik vėliau. Nu kaip čia sako, dėl bendro išprusimo, Kažkam kitais metais tik atsivers supratimas apie konkrečius žmonės. Šiemet, kaip sako, leiskit žmonėm dar kvėpuoti. Ir būtų sudėjus rožinius akinius su storais stiklais. Čia kažkas labai gerai kažką tai smulkino. Sako, tai, ką aš tau duosiu, tai, ką aš tau net ir parduosiu, tau tikrai bus į naudą. Sako, čia tai, apie ką tu visada svajoji. Kai žmonės net ir daro manifestus iš godumo, iš trūkumo. Tai ir tai jie trūkumo vis laik prisitraukia, bet apie tai žiūriu mažai kas kalba. Aš sako, parduosiu tau manifestacijos informaciją. Tai jau jeigu vieną aš tau jau parduosiu, tai jau viską pasako apie tą patį žmogų. Jeigu aš tau parduosiu supratimą, tai jau daug ką pasako apie tą žmogų. Kokį supratimą tu čia parduosi? Nieks neparduodama yra, nei supratimas, nei manifestų darimas. Jeigu žmogus nesupranta, tai jis nesupranta. Ir atėjus laikui kažkas kažką pradės, sako, palygint. Vieną informaciją su kita galbūt informacija, vieną žmogų su kitu žmogum, seną daiktą su nauju daiktu. Seną daiktą kartais, jeigu tai yra tikrai labai vertingas ir geras, tai sako, geriau jau yra jį iš tikrųjų taisyti ir investuoti, negu tai, ką tu kartais pasimsi naują ir visiškai tenai pabirės greitai ir dar vėliau kiek daug sukiši pinigų. Priklausomai dar koksai daiktas. Mintys virsta įpročiu, o įpročiai kuria gyvenimo aplinkybės. Išvalykite protą.